Labas vakaras, gerbiami Intercars taurės žaidėjai, teisėjai, galbūt žiūrovai, kurie mėgsta pažiūrėti mūsų lygą. Tai va, pirmą kartą mes čia susirinkom tokioje simbolinėje vietoje, sporto rūmose, kuriuose daug iš tikrųjų vyksta mūsų rungtynių, didžioji dauguma. Tai įžangai norėtume pasakyti, kad ši tema bus skirta būtent apie Intercars lygą, apie reguliariojo sezono geriausias komandas, geriausius žaidėjus ir aišku, pabandysim paspėlioti, kaip klostysis atkrintamosios varžybos. Tai pradžiai mes ilgai galvojom, jau ne pirmi metai, kada padarysim tą pirmą podcastą. Ir iš tikrųjų labai smagu, kad pagaliau tai įvyko, tikiuosi ir jums patiks pasižiūrėti, kaip čia viskas vyksta ir galbūt tai tęsim ir toliau. Tai va, pirmas klausimas, kurį čia buvau paruošęs, tai truputį gal Valentinas vis tiek labiau su šitą lygą susijęs, tai norėjau paklausti, kaip apskritai reikinti Intercars visą lygą, kuri jau vyksta ketvirtus metus, ketvirtas sezonas, tai kas per tuos keturis metus įvyko, kas galbūt, kokie pliusai, kokie minusai, galbūt patobulėti reikia, ar šiaip ta lyga klausiusi. Taigi, labas vakaras visiems. Trumpai tariant, kad neišsiplėsti, tai manau, per keturis metus lyga tikrai paaugo. Intercars įmonė mes bendraujam jau treti metai, labai džiaugiamės bendradarbiavimu ir tikrai su jų pagalba mes žengėm dvis žingsnius į priekį, stengiamės neatsilikti nuo šiuolaikinių technologijų, tai va, pirmą kartą nutarėm įrašyti podcastą tokį trumpą su video. Jeigu pasiteisins, žadam plėsti daugiau kažkokių įdomesnių temų, gvildenti būtent iš Klaipėdos mėgėjų krepšinio, gal pasikviesim ir žinomesnių žmonių. O kas liečiant apie pačią lygą, tai vėlgi pačios komandos formuojam viziją, ką mes norim daryti, kur link eiti, yra išrinkta valdyba ir ta valdyba priima daug esminių sprendimų, o tuos sprendimus mes su komanda stengiamės įgyvendinti. Tai va, kas liečia dar pačią lygą, tai norim pasidžiaugti, kad šiais metais turim didžiausią komandų skaičių. Pirmą sezoną turėjom 10 komandų, o šiais metais jau varžosi 21 komanda. Aišku, gaila, kad vidury sezono viena komanda nutarė pasitraukti, bet mes lauksim tikrai, manau, jūsų grįžtant ir tikimės, kad kitais metais dar paaugs mūsų bendruomenė. Nu, ką, Andrius galėtų pridurti vis tiek nuo pat lygos įkūrimo ir statistikoje, ir kaip žaidėjas, ir kaip treneris, visur dalyvauja, nu tai, kaip vyksta visa šita lyga, ką per tos keturis metus pastebėjai. Sveiki, gerbimieji, džiaugiuosi, kad lyga plečiasi, daugiau komandų pas mus kiekvienas metais, nuosekliai, man atrodo, pane Valentinai. Tai džiaugiuosi, kad yra 26 komandų, smagu, gaila, aišku, kad viena komanda šiandien pasitraukė, čia jų pačių turbūt sprendimas buvo pasitraukti. Šiaip, manau, tobulėjo sekretariato darbuotojai, jis prisijungė naujų tobulėjo teisėjai, manau, tikrai nestojo vietoj žengti į priekį, jis geriau teisėjauja, tai tiek turbūt. Aš dar turiu klausimėlį, čia labiau gal Valentinui, tai galbūt yra numatomi kažkokio formato galbūt pakeitimai ateityje, ar tiesiog liks lyga prie šito formato. Kol kas į ateitį formatų nesvarstėm valdyboje, mes dažniausiai šituos dalykus visus darom po sezono, bet mano asmeninė nuomonė, tai tikrai turėtų būti dviejų skirtingų meistriškumų lygos. Ir, taip kaip buvo. Jo, taip kaip buvo pernai ir tikrai buvo visi patenkinti, bet šiais metais turėjom tokią situaciją, kad visas komandas norėjo žaisti antroj lygoje, tai taip gavos, kad visas ir žaidžia antroj lygoje, bet mano asmeninė nuomonė tikrai tai yra iš dalies nelabai įdomu, nes yra dalis stipresnių komandų ir dalis silpnesnių. Tai jeigu komanda šitą dalyką supras, jeigu su valdyba pavyks priimti sprendimą, tai kitais metais norėčiau, kad atsirastų dvi lygos. Tai aš įsivaizduoju, perinu mane į tą klausimą, kokį pirmą mūsų temą. Jo. Apie formatą mūsų lygos, tai aš irgi turiu tą pastebėjimą, kad daug triuškinimų šį sezoną. Tikrai kartais, kaip sekretariato darbuotojai, neįdomu tose varžybose sėdėti kartais ir kaip žaidėjai žaisti, nėra taip įdomu. Iš tikrųjų, aš pamenu pirmas, turbūt ten 15 rungtynių, atsimenu, buvo, kad ten baigdavosi 15 ir daugiau. Jo, mes ten skaičiavom, kad apie 20 kažkų skirtumas buvo, pirmuose 15 sezonų rungtynėse bendrai paėmus, tai tikrai tas
įdomumas turbūt prasidėjo gal kai atskilo tos dvi grupės, bet ir taip pirmoji grupė, ten pirmą nuo dešimtos komandos vis tiek ten didžiuliai skirtumai yra. Tai būtų smagiau, kad kažkokia būtų ta lyga, iš karto prasidėtų dvi skirtingos lygos, tai nežinau kaip reikėtų čia paskirstyti, kad būtų tas pajėgumas lygus. Jo, nes kartais komandos atrodo labiau nori tą antrą lygą, kad galbūt pasiektą ar laimėti kažką, nors iš tikrųjų sudėtis yra labiau pajėgesnė į pirmą lygą. Jo. Tai va, dar vienas klausimas, apie kurį norėjau padiskutuoti, tai apie federacijos taurę, kur varžosi ir mūsų lygos komandos. Tai dėja, toje gida pralaimėjo Saulės Burtams kontratysimo ir nepateko į kitą etapą, tačiau yra dar trys mūsų lygos komandos. Tai norėčiau irgi padiskutuoti ar galbūt paspėlioti, kiek ilgai jų kelias federacijos taurėje vyksta. Tai matau, kad Gobana su Rifliu susitiks aštuntfinalyje, tai kaip mano ten baisys? Aš manau iš vis, kad Gobana šiais metais yra labai labai stipri komanda ir tikrai kito kalibro, turi gerą trenerį, turi gerų žaidėjus kiekvienoj grandyje. Tai vienintelis dalykas, kas juos gali sustabdyti, tai nesusirinkimas į varžybas dėl vienų ar kitų priežasčių. O šiaip aš matau juos šios taurės netgi gal būsimai čempionais. Čia toks trumpas komentaras prie šitos poros. Aš tik norėjau pridurti, kad Gobana net ir nesusirinkus turi iš tikrųjų labai stiprų suolą ir, man atrodo, nebūtų problema, jeigu šešėjus atvirkti rungtyniautojų. Tiesiog tokia mano nuomonė. Mano taip pat Gobana Urbovytos lygui neturėjo nei vieno turbūt rimto pasipriešinimo šiemet, nei prieš Urbovytą nemetė iššūkio, nei jau tai gyda, nei taikra nemetė šiemet iššūkio. Gili sudėtis, aukšto ūgiai puikus, į žaidėjai, super sukomplektuota, geri snaiperiai, tai čia Riflis tikrai nemanau, kad mes iššūkį nebent, kaip Valentinas minėjo, kad nesusirinks į varžybos Gobaną, bet Riflį, manau, lengvai praeis iš tikrųjų. Ir manau, ir toliau eis toj taurėjai iš pusfinalio garantuotai, greičiausiai matysim finale. Sekanti pora, tai Novatrans Smile ir Švarūs Langai. Ką apie šitą porą? Tai visų pirma, norim pasidžiaugti, kad Švarūs Langai dalyvauja šitose pirmenybėse. Jie pavaduoja policiją, kurie nesurinko sudėties. Bet Novatransą dėja manau, kad laimės, nes jie turi tą žaidėją, kurio neteko Švarūs Langai, kadangi tai yra iš skirtingų lygų komandos ir Rokas Visevičius rungtyniaus Novatransą The Smile komandai, tai tai yra pergalės priežastis, dėl to Švarūs Langai po įtartos kovos turėtų pralaimėti, aš manau. Aš iš tikrųjų čia sutiksiu su Valentinu, nelabai ką turiu iš tikrųjų pridurti, nes Rokas Visevičius yra be galo svarbus krepšininkas Švarūs Langai komandai ir Novatransą turi tikrai taip pat ilgą solelį, ko dabar Švarūs Langai negalės pasigirti netekus vieno iš lyderio, gal net ir pagrindinio žaidėjo, tai manau, Novatransą įstariau. Ką jūs galvoja? Aš pritariu 100%, nesu matęs Novatransos rungtynių šiais metais, bet matau nuostabią formą demonstruoja Mantas Tomaševičius. Komandai pelno krepšinio lygos taurėj po 21 tašką, jis surinko 36 naudingumo balus. Plius Rokas Misevičius perėjo į tą komandą, žaidžia už tą komandą atstovavo, tai irgi didelė paskirtis. Tai nematau, ką prieš gali pastatyti Švarūs Langai iš tikrųjų Novatransos komandai. Tai tikrai, manau, Novatransą turėtų laimėti. Be to, turi tokius patyrusius žaidėjus Mantas Montvila, regiono krepšinio lygoje žaidėjas irgi rungtyniauja puikiai šį sezoną. Tai nematau priešnudžių, tikrai nesugebės rasti, manau, Švarūs Langai šitai ekipai. Tai galim keliauti toliau, tai dar viena pora, kredito garantas ir daikra Loglita. Ką gal pradėkime šį kartą? Nuo manęs kredito garantas, kiek žinau, dėl tos pačios priežasties, kaip Visevičius atstovauja The Smile'ui, kredito garantų jau negalės atstovauti Gytautas Kibelkis, kuris jau sužaidė už Žaltąją gydą. Tai netenka pagrindinio centro. Pagrindinis įžaidėjas Lukas Petkevičius yra traumuotas, neaišku ar žais, o po traumos gali žaisti, bet nebūtų kokioj formai, tai manau daikra, kad renkas šiuo metu po 6-7 varžybas, bet manau susitvarkys su kredito garantu, kurie šiuo metu atrodo neformai ir keliaus toliau. Kadangi sakyčiau,
sakyčiau, Andrius labai išsamei papasakojo, kad neužgaišti eterio, tai aš visiškai sutinku su šitą nuomonę. Na, turbūt čia irgi nuomonė sutinka gan balsiai. Tai nežinau, ar paprognozuojam, kaip toliau tas varžybų tiklelis klausysis, ar tik būtent šitą etapą. Kaip tu manai? Aš manau, kad trumpai galima aptarti iki pat pabaigos, tai aš gal to pačio ir pradėsiu. Gerai. Tai tikra Lublita kitam etape, jeigu išėjus susikausiu Gintaro Baldo ir Saulės būtų komanda nugalėtojais, tai aš manau, abi dvi komandos yra įveikiamos, tačiau jau su sąlyga, kad tikra Lublita susirinks rungtynės ne šešiesi, o bent jau du trečdalį sudėties, tai tada jie tikrai turi šansą įveikti. Nu, kertinis asmo turbūt bus Mantas Aukselis. Jeigu jis atvažiuos, tai turėtų galimybę laimėti. Ir pusfinalį jų lauktų VKM Neptūnas, tai kadangi Neptūnui, žinom, bus labai įtemptas RKL B divizionų tvarkaraštis ir jaunimas bus pavargę, tai greičiausiai treneris norės pataupyti juos, tai tikrai turėtų, jeigu pateks į pusfinalį, patekti į finalą. Kas liečia porą švarus langai, prognozavom jau, kad iškris, o Gobaną jau pasakėm, kad greičiausiai taps turnyro nugalėtojais. Tai tokia mano pozicija. Visiškai pritarsiu Valentinui. Aš taip pat manau, kad Gobanai yra tiesiog, kad ir kurio miesto lygoje bedalyvauti, kad ir kokiam turnyre, jinai yra tiesiog vienvaldžiai favoritai ir nežinau, kas turėtų nutikti, kad jie nelaimėtų kažkokio tai čempionato. Na, bet reikia atsižvelgti tai, kad prisijungia nuo pusfinalio regionų krepšinio lygos komandos LCC universitetas ir Latvijos krepšinio mokykla Neptūnas ir RKLB diviziono dalyviai, tai atsižvelgiant į tai, jeigu LCC žais pagrindinės sudėtim prieš Gobaną, tai irgi tikrai bus įtemptos rungtynės, tai nežinau, ten vertinu 50 prieš 50 šansų pusfinalį. Bet reikia nepamiršti, kad LCC daugumą žaidėjo dar jauni ir pirmamečiai rungtyniaujantis regionų krepšinio lygą. Tai. Gobaną vis dėlto turi daugiau patirties. Nu, ten tikrai, manau, kovo bus iki paskutinių sekundžių. Kaip ir Neptūno trečioji komanda, jeigu susitiktų su Saulės Būtais ar Loglita, irgi neaišku, kokia sudėtim žais, nes atkrintamosios regionų krepšinio lygo, tai, manau, kova ten įtempta bus. Tai, nežinau, favoritai skirčiau LCC arba Gobaną, kurie laimės pusfinalį, manau, tie laimės ir finalį. Čia mano nuomonė yra asmeninė. Supratom, tai truputį apžvelgėm federacijos taurę, galbūt galima vėl grįžti prie Interkars taurės ir čia turiu paruošęs tokį įdomų klausimą, tiek Valentinui, tiek Andriui, nežinau, galbūt čia nuomonės jau įsiskirs, nes kol kas beveik dabar vien balsiai viskas sutarėm, tai tiesiog iš šio reguliario sezono, šių metų sezono išvardinkite Valentinai bent vieną ir dvi, kaip jūs galvojate, labiausiai nuvylusios komandos, iš kurių tikėjotės galbūt daugiau. Iš tikro, manau, visi jau čia pritars, kad Vakarų Medienos grupė komanda tikrai pagal sudėtį turėjo būti žymiai aukščiau. Tai čia vien balsiai. Antras dalykas, ne tai, kad nuvylė, bet aš tikrai prieš sezoną iš pajūrio jūros mūšos tikėjau žymiai daugiau, bet jiem labai nesisekė, daug varžybų pralošė nedideliais skirtumais ir dėl to atsidūrė lentelės pabaigoj. Ir dar viena komanda, kuri nuvylė, gal dėl to tiesiog pasitraukė iš pirmenybių, nes aš juos laikiau Lavangų grupę kaip vienus iš turnyro favorito, kurie turėjo realių šansų pamėginti įkasti tiek Gobanai, tiek dalyvauti finale. Tai va čia dar vienas dalykas, kuris teoriškai mane nuvylė, bet šiaip komanda demonstravo visai neblogai už mane. Andrius, turi nuvylusių komandų? Saky, Karoli, gal tu aš pritarysiu, paneisiu nuomenę. Aš iš tikrųjų sutiku su dviem Valentino komandom, aš taip pat manau, kad tiek VMG, tiek mano Lavango grupų komandos yra mano nuvylusių komandos sąraše, tačiau turiu dar vieną komandą, Vyvos komandą. Iš tikrųjų, dar prieš burtų ceremoniją, tiek su Andrium, tiek su Valentinu kalbėjom, kad na, iš tikrųjų, kad ir kaip bebūtų, grupės nebuvo lygios, sąlyginai. Vis dėlto pirmoji grupė buvo gal 7-8 komandos kovosiančios dėl tų 5 vietų. O kitoje grupėje tikrai tų komandų buvo mažiau, tai mes, atsimenu, sakau, kalbėjom, kad turbūt Tauragės komanda ir Lyva turėtų kovoti dėl tos penktos vietos, kuri eina į tą
pirmąją grupę, tačiau vakarų laivų gavykla atsidūrė ten, ne Tauragė ir ne Yva. Tai gal toks nusivylimas, kuris šiek tiek ir priklausė nuo būtų, čia vietų galima traktuoti. Jo, ir aišku, VMG, kaip jau minėjau, bei Lavandos. Tai mano trys komandos, kurios nuvylė labiausiai. Andriau? Apie grupų pajėgumą, tai galiu pridėti, kad galim dabar puikiai turnyrinį lentelį antrajame etape pastebėti, kad iš vienos grupės yra pirmam ketvirtą jau toj. Silpnesnių skaitomų komandų yra Tauragė, Vyva ir Kega, kur buvo toj pačioj grupiai ir tik Aleska įsimaišysi tą ketvirtą yra. Jau mes iš to galim spręsti, kad Tauragė išlavė visus varžovus. Antroji dalyje Vyva taip pat, tai skirius prieš Aleską, kad tai netikėta nesėkmė, bet irgi iki visų varžovų išlavė. Ten jau Vyva jau psichologinis, man atrodo, barjeras prieš Aleską ne pirmą sezoną. Na, ne pirmi metai, jo, atrodo stipresnis sudėtis Vyva, bet Aleskas kažkaip neparankus varžovas turbūt. Aleska yra Vyvai, tai ir jeigu atvendumosi, nežinau, sutiks, nesutiks dabar, tai irgi gali būti įdomybė ten Vyva Aleska dvykoje. Nežinau, nuvyvau su komandu, tai VMG, aišku, tą patį galiu pridurti, o daugiau, tai net nežinau, viskas plius minus. Tauragė, Vyva, bet čia vienas nesėkmingos abiem komandom rungtynės prieš vakarų laivų gamyklą. Ir čia negali skaityti labai didelį nusivylimą dėl tų vienų nesėkmingų rungtynių. Čia galima perėti prie to formato, kad realiai, jeigu tu pralaimi tą dvikovą vieną, kuri po to gali turėti labai. Jo, pirmajame etape, kur vakarų laivų gamyklą nugalėjo abi varžovus, bet antrajame etape, gal aš visas, ne? Šimderats visas, dabar nepatikrinau iš tikrųjų. Man atrodo, pralaimi visas, kiek atsimenu, tai jeigu neklysti, nu, bet čia jeigu ir laimėjo, tai vienas. Tai tiek, gal dabar aš pradėsiu nuo nustebinusių komandų, kai jau įsiminėm, tai mano nustebinusi komanda viena labiausiai, tai ir yra vakarų laivų gamykla. Aišku, sudėtis jų keitėsi, sezoną pradėjo komandoje Modestas Jurkaitis, sužaidė daros tik vienas rungtynes, jo ir išvyko į Šilalės Lūšį, ten visai žaidžia nemažai minučių, visai turi neblogą statistiką. Po to vėlgi ten tai nauji žaidėjai ateidavo, tai jie nebepasirodydavo, tai tokia, nežinau. Bet aš asmeniškai tikrai nesitikėjau iš jų, kad jie pateks į tą pirmąją grupę, bet yra kaip yra, kaip ir jau nebesikartosim, vienas varžybos kartais lemia daug. Nu, įveikia tiesiog jūs konkurentus abūtų. Taip, taip, taip. Kaip dar, nusikalbė? Dar taip pat vėlgi čia rebordas jau pasižymėjęs. Vieną iš nustebinusių komandų, bet čia vėlgi varžovai nebuvo toj grupėje, tokie jau galingi sąlyginai. Mes, man atrodo, visi prognozavome, kad rewardą bus ar penkių tokie. Tai aš jau tokie kandidatai. Jo, tikrai taip. O dabar yra aštunti, tai ir keliauja į play-offus, aišku, ten. Ir aš Gabano susitikstam, manau, šansų nedaug. Nėra šansų. Ir dar turiu pasižymėjęs Aleską, nes Aleska iš tikrųjų iškovojo turbūt daugiau pergalių negu per praėjusius du sezonus. Kartu sudėjus. Tai Aleska man galbūt netgi ne tiek kiek nustebino, bet galbūt tą tokį didelį šuolį padarė nuo praėjusių sezonų. Ką valinkui trumpai? Trumpai tariant, kad nesikartuoti, tai aš dėl Aleskas tikrai pritariu, tikrai šaunuolį ir tikrai su gan nedaug sudėties pakeitimų, labai gerą kokybinį šuolį žaidimo prasme padarė. Bet aš norėčiau pasidžiaugti tiek KGLT, tiek VKKM 2-4 metų jaunuoliais. Dėl ko? Dėl to, kad jie net ir netekę lyderių sugebėjo demonstruoti pergalingą žaidimą ir iškovoti pergalės po dramatiškos kovos. O 2-4 dar norėčiau išskirti tarpusavio rungtynėse su Kega, likti žaisdami be keturių pagrindinių žaidėjų, sugebėjo vis dėlto išplėšti tą pergalę fantastiškų Kristupo Keinio metimų, tai jaunimui, kad būtų motyvacija įdėti pirmin, tikrai jie padarė tokį šuolį, kur gal prieš sezoną nebūtumėm tikėjęsi, kad tokių sudėčių jie gali taip sužaisti. Andrius turi ką turėti. Jo, pritariu dėl jaunimo. 2004 metais gimė vyrukai, puikio formą demonstruoja. 6 pergalės su išretėjusiom gretom, su traumuotais žaidėjais. Tikrai super. Debiutas čia jų lygoje yra, tai super. Dar vieną, ką jūs nepaminėjot, turbūt aš sakyčiau Daikra Loglita, nes 3 metais antroji lygoje buvo trečia vieta.
šiemet sujungtoj lygoj, kuri yra realiai stipresnė, demonstruoja gerą formą. Patyrė tik vieną pralaimėjimą nuo Bobanos, tai manau, čia gan netikėtai yra vis tiek paėmus bendrai nugalėjo Urbovitą, Autoegidą, kur tiesiog nevaržovai yra. Tai aš skirčiau prie nustebinusių, nes mano akim tai buvo ketvirta, penkta komanda. Aš Daikros Loglitos dėl ko nepaminėjau, jie bus nustebinę, jeigu jie įveiks ketvirtfinalio barjerą ir pateks į ketvirtį. O tada bus jie nustebinę. O kol kas, ar tai yra reguliarusis sezonas, gal kažkas nesusirinko, gal kažkas blogesnį formai buvo, tai viskai išaiškins atkreipiamas. Jo, bet aš kalbu, kiek dabar esame sužaidę varžybų, sužaidus komandos, tai man tai yra staigmena. Nu, jeigu aš asmeniškai, tai tikrai man tai nėra staigmena, aš prieš sezoną kažkaip jau tik atsivertę sudėtis, maniau, kad ir manau, kad tikrai yra antra lygos komanda pagabas. Na, čia irgi galim, prieš sezoną buvo Mantas Vuselis komandai, kuris sužaidė, tai pažiūrėsiu, 7 varžybas pelnė po 19 taškų, rinko 19 naudingumo balų, komanda neteko jo, bet jis vis tiek puikiai žaidžia ir be vieno lyderio savo dviejų. Gerai, galime tada keltis prie dar vienos kabutėse nominacijos. Tai galbūt turite labiausiai patobulėjusią komandą arba krepšininką, arba tiesiog sezono atradimą. Tai gali būti komanda, tai gali būti žaidėjas, kaip jau jums geriau, kaip jūs galvojate. Tai yra apskritai, kas išsišoko labiau negu tikėjotės, arba palyginant su praėjusiu sezonu padarė. Aš norėčiau vieną žaidėją išskirti ir tikrai jis mane nustebino gal tokius 3 kartus, mes sezono pradžioje jį turėjom rebordai, bet jį, kadangi Vytuvai trūko aukštų žaidėjų, paprašė, sutikom perleisti, atiduoti, tai jis Vytuvai sušvito kitom spalvom ir sužaidė tiek rungtynių šį sezoną, kad nu, statistika, sakykime, buvo fantastiška, tai galima sakyti, kad jo dėka komanda iškovojo 3 pergalės ir dar ne vieniem pakasė nervus, taip sakykime. Tai čia tas žaidėjas, kuris tikrai didžiausia mano manimų šuolį padarė nuo to, kur buvo pernai metais ir kur yra šiemet. Aišku, tai gal nėra vedanti komanda, tai gal nėra patys stipriausiai varžovai tuo metu, bet sakau, tikrai tiek komanda šiek tiek nustebino, tiek pat žaidėjo. 21.28 Aš čia esu pasižymėjęs Aliaskos lyderį, Rimkų. Man atrodo, kad jis galbūt ir yra to sėkmingo Aliasko žaidimo priežastis. Nes iš tikrųjų nepasižymės kažkokiu tai atletizmu labai dideliu ar ūgiu, bet tie gynyboje, tie kuliame žaidžia nuostabiai, ima kamuolius, pelno taškus. Ir man atrodo, kad tai bent jau mano kim yra tas žaidėjas, galbūt, kad nepatobulėjęs, nes pernai pas mus lygoje nežaidė. Bet tiesiog va, toks lygos naujas šviesulys, lygos naujokas, naujas veidas, jo, kuris tikrai nustebino maloniai. Aš turbūt išskirčiau Tytą Lengviną, galbūt Kiogos žaidėją, buvusiu pajūrio Špilmanu, tai vyrukas žaidžia nacionalinį krepšinio lygoje dabar. Būt sustiprėjo per treniruotės, daug žaidimo laiko nacionaliniai negauna, bet dabar atsiverčiau statistiką. 2017-2018 sezone rinko po 8 taškus, praėjusiais metais 13, šiemet jau 18, naudingumas pakilo ant 5, žaidimo branda, kamulio valdymas, tai manau, man jis toks vienas iš labiausiai patobulėjusių žaidėjų. Gerai, tai galima keliauti prie kitos nominacijos, tai geriausias gynybos specialistas. Tai nebūtinai turi atitinkti kažkokius kriterijus, perima daugiausiai kamuolių, ar blokuoja varžovų metimų, galbūt tiesiog asmeniškai jum yra sunkiausia prieš jį žaisti. Nesvarbu, kokius kriterijus pasirinksit, bet galbūt kažkiek pakomentuokit dėl ko. Aš manau, gal tai nebus standartinis toks pasakymas, bet Gobanas žaidėjas Haroldas Venskus demonstruoja labai puikią gynybą. Jis yra staigus, greitas, jis nuspėjo varžovų judesius keli žingsnius į priekį, jis gal neperima daug kamuolių, bet taip pavadinkim, jis išardo labai daug varžovų atakų. Jis neduoda atlikti lengvo perdavimo. Dažniausiai tą perdavimą perima jo komandos draugas, bet čia turbūt trenerio tokia gynybos sistema. Tai, sako, mano asmeninė nuomonė Haroldas Venskus.
Na taip, ne visada perimti kamuolį ar blokai parodo tą juodą darbą, prie kurio žaidėjai prisideda ypatingai gynybą. Na, mano pasirinkimas gal kiek akivaizdesnis vien dėl to, kad tiesiog lygos blogų karalius. Vytautas, Vytautas Kibelkis čia be abejo, bet ne tik dėl to, kad jis atlieka daugiausiai bloko, aš manau, kad jis yra tas žaidėjas, aukšto ūgio žaidėjas, kuris gali realiai keistis su bet kokios pozicijos žaidėjų, atstovėti tiek prieš pirmą, tiek prieš antrą numerį gynyboje, yra greitas, ilgos rankos, šoklus, viską turi, ką reikia geram gynybos žaidėjui. Tai mano pasirinkimas būtų Kibelkis. Aš skirčiau dar iš Odogidos, galima išskirti Andrew Drakštas ar Lubrasko, visada atlieka daug juodų darbo. Na, ten realiai visa komanda yra, čia gynybos komanda. Gynybos, kovotojai, bet jeigu taip, kad nesikartot, gal su Kibelkiu, nes aš irgi mano nuomonė iš tikrųjų buvo panaši, bet skirčiau Tauragės žaidėją, turbūt Tautvydą Rašą, jis visą sezoną rungtyniauja stabiliai ir visada gina lyderis iš tikrųjų kiekvienos komandos, galėčiau pagirti. Paskutinis rungtynės, mačiau, perėmė 6 kamuolius ir tikrai rezultatas tikrai ne kasdien matome tokį perėmtų žmonių skaičių. Manau. Ir polime sužibėjo paskutinis dviejose rungtynėse. Jo, sužibėjo 3 dublių. Turėtų dėkingas būti treneriui, kad išleido paskutinę minutę, kad atliktų rezultatyvų perdavimą. Nedaug trūko ir paskutinėse rungtynėse. Nedaug trūko ir paskutinėse rungtynėse. Nuostabią formą demonstruoja, bet pažiūrėsim, aišku, surimtesnės varžovės kitas rungtynės. Na, galim tada prieiti prie kitos nominacijos, reguliariojo sezono. Manau, čia gal ir sunkiausia būtų išrinkti, galbūt vieniem, kitiem galbūt ir ne. Geriausio trenerio. Čia gal šitą klausimą jūs pradėkit, o aš kol kas dar neapsisprendžiu, turiu kelis variantus. Na, aš galiu pradėti tvirtą nuomonę, iš tikrųjų, kad kaip ir kalbėjom, vieną labiausiai susteminančių komandų, išretisiom gretom Knašiaus mokyklos 2004 metų komanda, tai manau Mindaugas Bugis atlieka puikų darbą su jaunimu, tai tikrai išskirčiau šitą trenerį, nes jaunimas tobulėja ir visi matome, kaip žiūrėk, kad tobulėja, nes tojo vietoje komandos rezultatai gerėja, žaidimas gerėja, vaikai tobulėja, tai tikrai manau treneris atlieka gerą darbą. Pritariu, aišku, Andriu, bet kadangi nesinorėtų, kad visi čia balsiai kalbėtų, kad būtų įdomiau ir žiūrovom paklausyti, tai šiaip aš manyčiau, apskritai ne visos komandos turi trenerį šitą lygį, kurios komandos neturi, tai mažėja pasirinkimas. Bet kadangi Reborda yra prie nustebinusių komandų ir žaidimas yra iš sistemos, sakyčiau, bent jau tiek, kiek įmanoma jos padaryti mėgėjų lygyje, tai šią nominaciją skirčiau Valentinui Rumiancevui. Na, griežta ranka, kurį trenerius pritarė, matėm visokį čia įvykių, bet jo, rezultatai kalba už tai, iš tikrųjų komanda. Dušta langai, lentelė dužo, viena rungtynės yra buvę techninių pražangų, bet šiemet gal ne. Bet būna visko, bet aš sakyčiau, komanda žaidžia, kaip nori treneris, tai iš tikrųjų trenerių ranka yra griežta, čia ta. Jo. Ir čia šita situacija, kad aš sakyčiau, kad turbūt komanda be trenerio žaidžia prasčiau. Jo, jeigu komanda, jo, mes matėm, kaip ir su Daiko žaidė, turbūt tarpus rungtynės be trenerio buvo iki pat tokio šiek tiek pasimetus. Tai turbūt žaidėjams reikia griežtos rankos, primena gal Vytauto Dzūkijos trenerio buvusio Andrejaus Urlepo schemas kažkiek daugiau gynybinis krepšinis. Jo, rezultatai yra. Bet ta sistema veikia, nes kad ir kaip būtų Reborda, vien aukštus rezultatus pasiekė tas trečias metas. Aš tokį gal nestandartinį variantą pasirinksiu, bet prieš sezoną, kad ta komanda bus šitoj vietoj, kaip dabar yra penktoji, Klaipėdos krašto policija, tai gal norėčiau išskirti Ramūną Strazdauską, kuris yra buvęs ilgametis RKL A lygos divizijono krepšininkas. Jis tikrai turi gerą galvą ir dažniausiai neina žaisti aikštelio vadovauja komandai. Tai aš manau, čia yra jo nuopelnas, kad komanda tiek nuėjo į priekį. Ir norėčiau paminėti, jie aišku, dar yra irgi keli treneriai, kur komandos nesužaidė. Taigi čia mano kolegos Karolis Tirbys Vyva, bet negaliu išskirti, nes komanda neparodė taip, kaip tik.
tikėjomės tų rezultatų, nes kaip ir treneris, kaip ir stengiasi, bet kažkas nesusiklyjavo. O Tauragėj buvo kitos problemos, kaip ir negali išskirti, bet nepastebėti irgi negali. O jaunimo komandų treneriai, pavadinkim tiek Mindaugas Bugys, tiek Linas Kasiulionis, jie yra tikri treneriai, jie turi treniruotes, tai aš jų dėl to ir neišskyriau, nes jie automatiškai jau turi savo sistemą, kurią daug metų ruošia, tai jie automatiškai yra neblogi treneriai. Tiek Gobanos treneris Andrius Žymantas, jis turi puikius žaidėjus, tai jos yra žymiai lengviau sustatyti negu žaidėjus, kurie pusę krepšinio elementų. Nemoka. Tai vėlgi objektyviai sunku išrinkti, bet aš pasirinkčiau, kaip ir sakiau, Ramūnas Strazdauskas. Gerai, tai galima keliauti toliau ir geriausias jaunas žaidėjas. Tai čia, kad būtų gal kažkiek, kažkoks ultimatumas, aš sakyčiau, iki 21 metų. Tai. Kiekvieną siūlyčiau po vieną variantą pasirinkim, tai aš nors šiais metais jo žaidimas yra kritęs, bet kadangi esu jo treneris, tai aš žinau, tas priežastis, dėl ko tas žaidimas yra kritas. Aš tuo žaidėjų tikiu, jis pernai padarė irgi nemažą šuolį. Jo, kaip sakyti, gal neišnaudoja kitur, bet jis pas mums labai tinka schemai. Tai Dovydas Kanopa, sakyčiau, jis tikrai vykdo užduotis, kas jam pasakyta, jis supranta, jis įsiklauso. Tai gal ne vien statistika atspindi, ko aš noriu iš jo, jis vadovauja komandą. Andriu? Leidžiu tavo pasireikštų dar, nes dar neturiu iš tikrųjų išsirinkęs visiškai to žaidėjo. Aš turiu pasirinkimą, sužaidėjęs nedaug rungtynių, iš tikrųjų šiame sezone vienas varžybas su Reborn, po to perėjo į Tauragę, sužaidė 3 rungtynės, tai viso 4 rungtynės. Gavo pasitikėjimą. Jo, aš statistika tiesiog įspūdinga per tas 3 rungtynės, per 31 minutę 38 taškai per rungtynės. 10 atkovotų kamuolių, 39% tritaškių ir beveik 36 žaidimo balų. Tai Arminas Bergvaudas yra mano pasirinkimas. Sakau, galima kaip kriterijų pasirinkti, ar ten sužaidė mažai ar gerai. Aš tiesiog vertinu pagal tai, kaip man atrodo, yra kokia mano nuomonė ir tarkim, kuris perspektyviausias būtent šios lygos krepšininkas, tai būtų Bergvaudas. Bet norėčiau paminėti taip pat ir Valentino jau minėta šitam podcast'e, tai Lietuvos lyderį Norbuto, nes iš tikrųjų taip pat demonstruoja nuostabius skaičius. Tai jeigu reikėtų išrinkti antrą vietą, tai Norbutas būtų antras mano pasirinkimas. Na, aš jau dabar išsirinkau galutinai. Renkuos 2004 metų talentą Arną Knystautą. Nuostabiai rungtyniauja šį sezoną. Grigėjo Klaipėdą įmetė. Turiu pabrėžti, 2004 metų gimęs vaikinukas Grigėjo Klaipėdą įmetė 37 taškus per 30 minučių, sugebėjo atlikti 7 rezultatyvius perdavimus, surinkti 50 naudingumo balų. Dar vienas rungtynės sužaidė su 27 taškais 46 naudingumo balais. Jo vidurkis yra 20 taškų, 4 atkovoti, 5 rezultatyvius perdavimai, 23,5 naudingumo balų. Atsimenant, koks jaunas yra žaidėjas, tai manau įspūdingas. Su vyrais pasigrumt, čia, manau, yra įspūdinga. Nežinau, senokai turbūt esu tokia matė statistika, tokio jauno mėgėjų lygoje. Nežinau, vyrų, kaip jau man tai primena Mindaugą Girdžiūną kažkiek. Šiek tiek taip. Savo driblingu, savo metimu. Gal tas metimas tik neišdirbtas, bet tai yra kur tobulėt. Tikrai yra kur tobulėt, manau. Tikėkime, sugrįžti prie auksų Girdžiūną. Ir 8 numerių žaidė, kaip ir Mindaugas, irgi. Klaipėdoje, Klaipėdos mokykloje, tai man jo žaidimas primena tikrai Mindaugą Girdžiūną, šiaip jeigu kalbant dar apie Arną, tai perspektyva didžiulė. Perspektyva didžiulė ir apskritai jis šį sezoną pradėjo tiesiog fenomenaliai, ten pirmos 4 ar 3 rungtynės virš 30 taškų 40 naudingumo balų, po to jį šiek tiek pristabdė traumelės, mažas dabar yra susitraumavęs, truputį krito jo plėlė, bet statistika tiesiog. Nuostabi statistika, komandos rezultatai neblogė. Tai manau, čia tikrai vertas paminėjimo. Gerai, tai jau tos tokias atskiras nominacijas kaip ir pasidėliojom dabar. Tiesiog norėčiau aptarti kiekvieną iš jūsų nuomonę. Aišku, galite turėti kriterijų savų, nežinau pagal ką jūs spręsite. Reguliariaus sezono Intercast taurės simbolinis penketas.
Tai nebūtinai turi būti pagal pozicijas, tiesiog kad nebūtų 5 centrai, tai arba 5 žaidėjai, tai galbūt žaidėjai ir 3 iš tų. Aš manau, iš tikro, šiais metais yra, mes jau žinom tuos žaidėjus, kurie dominuoja, kuriuos yra sunku dengti. Tai praktiškai mūsų nuomonė sutaps turbūt, tai... Gal pradėkime mažiukų. Na mažiukų, jo, nuo mažiukų, tai čia yra vat, daugiausiai tų klaustukų, ką galima būtų rinkti. Bet mane iš mažiukų yra nustebinęs Arimantas Mikaločius, jis įžaidinėjo fantastiškai kamuolį, aš žinojau, kad jis yra geras įžaidėjas, bet kaip šiais metais atsiskleidė, tai esu šokę, nes jo vidurkis yra fantastiškas. 28 rezultatyvus pergalė vienose rungtynėse, dabar nepamenu prieš ką, tai yra tiesiog fenomenalu, Džonas Stoktonas. Tai va, tai aš va tą norėčiau pasakyti, kad nors yra ir kitų gerų žaidėjų, bet neišskirti va tikrojų žaidėjo negali. Gerai, tai aš irgi pasakysiu savo žaidėją, tik norėčiau visiems pasakyti, kokiais kriterijais aš vadovausi rinkdamas šitą penketuką, tai pagrindiniai kriterijai buvo, kad žaidėjas būtų sužaidęs daugiau negu pusę savo komandos rungtynių ir kad ta komanda būtų, aišku, pirmajame aštuntuke bent jau. Tai mano žaidėjas yra Bobanas, vienas lyderių, Haroldas Venskus. Neturiu ką labiau pridurti, nes jau Valentinas podcast'o pradžioje kalbėjo apie jį, kad jisai nuostabus abiejose aikštelės pusėse. Gynyboje labai kiviai dengiasi ir polimės kirsto perdavimus, man atrodo, šį sezoną net prieš toli, jo pataikymas yra žymiai geresnis negu praėjusiais sezonais. Žaidžia fantastišką krepšinį, beras 24 su pasinaudį globalą. Na, iš kartą pritariu, kad Karoliui tikrai geriausias žaidėjas mano nuomonė Venskus šį sezoną. Iš vis sunku ganėtinai buvo į penketuką išrinkti pagal pozicijas kažkokią žaidėjus. Man dominuoja aukštaugiai šį sezoną, atrodo visoje lygoje bent jau trečios pozicijos, ketvirtos, penkto žaidėjai. Dėl į žaidėjo pritariu Venskus ir komanda nepralaimėjo nei karto ir nuostabi formą žaidėjo. Na, pereikim tada prie antro mažiuko, kaip jau minėjau, nebūtinai tai turi būti atakuojantis gynėjas, bet traktuokime kaip atakuojantį gynėją. Aš rinkausi tarp dviejų žmonių, bet nežinau iš tikro, kurį sakyti geresniu, tai aš paminėsiu būdu, tai švarus langai, fantastiškai žaidžiantis Rokas Misevičius, kuris, kaip sako, uždenk mane, jeigu gali, bet Tauragės komanda turi savo Roką Misevičių, tai yra Lukas Petkevičius, kuris iki traumelės irgi rungtyniavo įspūdingai, jį niekas nepagaudavo aikšteliai, jis gal kitokios stiliaus žaidėjas nei Rokas Misevičius, jis labiau veržiasi ir yra labai staigus, o Misevičius daugiau metų tritaškių, tai abudu fantastiški, bet jeigu reiktų rinkti man, tai aš pasirinkčiau turbūt šiuo metu Luką Petkevičių, nes jis tiesiog šiek tiek geriau gynasi. Neturiu ką pridurti, aš taip pat abu paminėsiu. Esmė, kad pagal mano kriterijus Lukas Petkevičius jų netitinka, tai jis lieka už bortą. Ir mano pasirinkimas yra Rokas Misevičius. 19 taškų per rungtynės, 6 atkovoti, 6 rezultatyvus ir 22,5 naudingumo balų. Tikras, švarus langai lyderis. Apskritai, veržiasi į kairę ir į dešinę pusės, puikiai pataiko tritaškį, nuostabiai mato aikštelę. Iš jo, kaip sakant, gali netikėto perdavimo visada sulaukti. Tiesiog smagu iš šono žiūrėti jo žaidimą. Na ką, atiduokim garbę Bobanai, jie yra čempionai, praeitų metų yra dominuojantis šiemet. Atakuojantis gynėjas, mano nuomonė, koks tikras turi būti atakuojantis gynėjas, metantis nuostabiai tritaškius, Evaldas Lenkinas, aišku, nuostabi forma. Toks Klaipėdos mėgėjų lygos Artūras Milaknis, nuostabiai pataiko tritaškius. Tai mano nuomenė geriausiai atakuojantis gynėjas šį sezoną Evaldas Lenkinas. Jeigu reiktų duoti paskutinį metimą, turbūt visi vienbalsiai atiduotume Evaldui Lenkinui. Jeigu tritaškiai, tai tikrai taip. Galima tada keliauti prie kitos pozicijos, šiek tiek jau minėjom, nebūtinai turi būti lengvas kraštas, galbūt tu rinksi savo 5-3 mažiukų žaidėjus, galbūt 3 aukštus, tai tavo žaidėjas. Tai vėlgi, čia turbūt trečių numerių, kadangi žaidžia Krosno Plytos komanda, kai turim užtenkamai žmonių aukštų, Laimonas ir Veikės,
Bet vėlgi, jį galima dėti ir prie ketvirto numerio. Tai aš jį dėčiau prie trečio numerio, nes jis yra tikras trečias numeris ir jo statistika šiais metais parodo, manau, net neverta vardinti, bet jinai puikiai parodo, kad jis yra vertas penketo. Taip, Laimono Remeikio statistika yra MVP lygio 24,5 taško, 60% dvitaškiai, 75% būdas 11 atkovotų kamuolių ir 34,5 naudingumo balų. Tiesiog, wow, fantastika ir žinant tai dar, kad tikra lagvita turi tik vieną pralaimėjimą ir yra antri. Mano pasirinkimas lygiai tas pats, taip pat galima įdėti į ketvirtą poziciją, galima į trečią, tai aš dėsiu šį kartą į trečią. Ir po to dar pakalbėsim apie Laimoną daugiau prie kitos temos. Tai, Andriau? Aš visiškai pritariu, veikos abejonės, Remeikis, visą šlovė jam, naudingiausių lygos žaidėjas, čia net nėra to kas svarstyti. Gerai, kylam tada į ketvirtą poziciją. Tai va, ketvirtų numerio aš dėl to neįvardinau prie trečio numerio, nes šis žmogus Urbavitos komandoje žaidžia dažniausiai ketvirtų numerių, nes šį sezoną jam vėlgi trūksta daug aukštų žaidėjų, nes ne visada susirenka ir jis yra praktiškai vėlgi sunkiai uždengiamas. Tai Deividas Petravičius, kurio negalima nepaminėti. Na jo, iš tikrųjų atskleisiu, kad mes tikrai prieš podcastą nieko nesitarėm, tiesiog kalbam taip, kaip galvojam šiuo metu, tai tiesiog sutampa visiškai viskas, tai Deividas Petravičius taip pat pas mane yra simbolinė penkete, ketvirtų numerių, statistika taip pat įspūdinga, 19,5 taško, 11,5 atkovoto kamulio ir 24,5 naudingumo balo, tikras Urbavitos lyderis. Tai tiek. Aš turiu savo favoritą iš tikrųjų šią poziciją, galima gal negai trečių kartus pavadinti kartus ketvirtų veteraną Audrių Mineikį. Šį sezoną žaidžia po 35 minutės, pelno po 22 taškus, atkovojo beveik po 10 kamuolių, renka 31 naudingumo balą, yra trečias lygoje pagal naudingumo balus. Beje, tritaškių taiklumas 50%, tai čia yra nuostabu. Beje, geriausias rungtynes sužaidė prieš Klaipėdos krašto policiją, surinko 58 naudingumo balus, kas yra labai įdomu, Laimonas Remeikis geriausias rungtynes sužaidė prieš Klaipėdos krašto policiją, surinko 59 naudingumo balus. Tai matom, policijai kažkaip nesiseka stabdyti ekipų lyderių. Nežinau, kodėl reikia panalizuoti, gal ir dar kokie žaidėjai sužaidė geriausias rungtynės prieš juos. Tai keliamės į centro poziciją. Aš centro poziciją čia vėl turbūt nieko nenustebinsiu. Autogydos lyderis, blokų karalius, Gydautas Kibelkis, 19 taškų per rungtynes, 14 atkovotų ir 34 naudingumo balai dar pridėkime. 4 išprovokuotas pražangas, 3 perimtus kamuolius ir 3,5 blokų. Tai čia yra mano centro pasirinkimas, kaip ir minėjau, mano penketas būtų judrus, galintis keistis, tai tiek Petravičius, tiek Kibelkis, tiek Remeikis gali žaisti per tas pozicijas, jisai gali keistis gynyboje. Nežinau, ką daugiau pridurti. Prie penkto numerio iš tikrųjų aš norėjau paminėti Audrių Mineikį, nes jis Aurorą žaidžia penktų numerių. Jie daugiau nelabai turi aukštų žaidėjų, prisiminkė vienas rungtynės Martynas Macas ir Tomas Rinkevičius žaidė toj komandai. Zona gynė zona. Jo, ir dominavo po krepšių tarp kitų. Tai va, tai norėjau penktų numerio Audrių Mineikį paminėti, bet kadangi jį jau pridėjo prie ketvirto, tai aš dar vieną žaidėją tokį išskirčiau, kuris gal nedemonstruoja labai įspūdingos statistikos, bet tiesiog jos žaidžiant geroj komandoj yra sunku, kaip sakant, parodyti labai gerą statistiką. Tai žmogus toks iš Dobanos, Mindaugas Tamušauskas. Tai jisai tikrai silpnesniai komandai žaistymas būtų dar labiau dominuojantis žaidėjas. Ir jis parodė šiam sezone, kad turi ir metimą, ir gerai kamuolius kovoja, ir daug nematomo darbo padaro. Na, iš tikrųjų, pritariu Valentinui, mano kovotų favorita, Mindaugo Tamušausko. 17 taškų, 9 atkovoti, 42% tritaškų taiklumas, 24 naudingumo balais tokioj komandoj. Es iš asmeninės patirties šiemet rungtyniavau pats prieš jį, tai buvo tikrai sunkiausias varžovas šį sezoną, prieš kurį teko susidurti. Tai ir ginasi gerai, išplečia aikštę, tikrai puikus žaidėjas vertas paminėjimo.
Tai štai tokie buvo mūsų startiniai reguliariojo sezono penketai, o kadangi penketus paminėjom, galim prieiti prie gero kito svarbaus titulo, tai reguliaraus sezono naudingiausias žaidėjas MVP. Kaip jūs galvojate, kas jūsų nuomonė yra geriausias šio sezono krepšininkas šitoje lygoje? Aš manyčiau vienbalsiai. Turbūt bus tas žaidėjas, kadangi jau Karolis prieš tai prie penketukų paminėjo, tai kad ilgai nediskutuoti, tai turbūt Laikmanas ir Meikis Daikraluglį, tas žaidėjas, nes jis ir šuolį padarė didelį ir komandai yra antroji vietoje ir demonstruoja įspūdingą statistiką, tai bent jau aš taip spėjau, kad čia jūsų favoritas gali būti. Nes... Tu visiškai teisus, aš kiekvienas žmogus turi savo nuomonę ir kiekvienas traktuoja savai tą naudingiausią žaidėją. Tai nebūtinai turi būti naudingiausias žaidėjas pagal naudingumo balus. Aš asmeniškai visada galvoju, kad naudingiausias žaidėjas turi būti laiminčios komandos ir žaidėjas, nuo kurio labiausiai priklauso komandos rezultatai. Tai duokite man per galvą, jeigu Laimonas Remeikis nežaistų už Daikrą, tai ką nebūtų taip už tai. Čia faktas. Aš pritariu dėl Laimono, bet mano nuomonė yra visiškai priešinga karo. Iš tikrųjų, mano nuomonė yra, nesvarbu, žaidėjas žaidžia kokioj komandoj, yra tam ir yra geriausias, naudingiausias žaidėjas, jis žaidžia toje lygoje, jis turi rinkti daugiausiai naudingumo balų, kuris renka daugiausiai naudingumo balų, nes kaip ant to vietojo ekipa, jis yra MVP reguliaraus sezono. Finale gal galvočiau šiek tiek kitai, bet dažniausiai mano nuomonė yra ta, kas renka vidurkį didžiausią, tas yra MVP. Tai ko Laimonas ir renka didžiausią? Tai aš dėl to jam ir atiduodu šituos laurus, bet jeigu jis nerinktų didžiausią, atiduočiau kitam, nes mano yra tokia asmeninė nuomonė, tai Laimonas MVP. Arčiausiai jo Gytautas Kibelkis vieno naudingumo balų beveik lenkia, bet jau ir neaplenks, nes reguliarus sezonas baigas, o jeigu mes renkam reguliaraus sezono MVP, tai jis bijonės Laimonas Remeikis. Tai svarbiausias nominacijas kaip ir aptariam ir dar tokį galim įžangėlę padaryti prieš mūsų didžiosios ir mažosios taurės atkrintamųjų spėlionę. Tai ko jūs tikitės iš ateinančių atkrintamųjų varžybų? Aš trumpai pasakysiu, kad gal čia per daug prie šitą klausimą neišsiplėsim, nes kaip ir paminėjo Karolis, mes tarpusavį, kaip ir pernai metais, kur aštu darėm spėlionę, tai šiais metais pakeitėm formatą, įrašysim video tokį siužetuką apie tai, kas tie. Ir tenai gal daugiau pakomentuosim, o aš iš atkrintamųjų bendrai paėmus tikiuosi intrigos, daug gerų kovų ir finale bent jau gal kažkas sugebės pasipriešinti Gobanai arba bent jau atkrintamosiose įkasti ir įveikti bent vieną kartą. Turi dar kažką pridėti? Apie atkrintamasis, tai tikėkimės, kad pagaliau ateis tikroji kova į krepšinio aikšteles, kad nebebūs tų triuškinimų, kad ekipos kovos iki galo ir manau, Gobanai iki finalo tikrai nukeliaus, bet finale, kadangi vienos rungtynės, tai linkiu kažkuriai kitai varžovų ekipai pateikti staigmeną, kad nebūtų taip nuobodu. Aš irgi tikiuosi, kad atkrintamosios bus įdomios, kad jos bus atkaklios, nes su triuškinimu, kaip minėjo kolega, buvo tikrai ganėtinai daug, tai nesinorėtų atkrintamosiose matyti, kaip komandos yra triuškinamos. Tai labai tikiuosi ilgų atkrintamųjų, kovingų atkrintamųjų, kad susirinktų galbūt daugiau šiek tiek žiūrovų, kad būtų įdomu žiūrėti. Ir ten nugalė stipriausias. Tai šitą podcast'o dalį mes jau kaip ir baigsim, nebent jūs dar grūčiai kažką norėtumėt pridėti. Aš noriu atsisveikinti su mūsų žiūrovais, palinkėti gražaus krepšinio savaitgalio. Ateina mūsų Karaliaus Mindaugo taurė. Būtent vyksta Klaipėdoje, atvyksta puikos komandos Žalgiris, Rytas, Lietkabelis ir Neptūnas. Tai linkiu gero, gražaus krepšinio savaitgalio. Neužmirškit šviesų festivalis šį savaitgalį Klaipėdoje. Nueikit, aplankykit, pasivaikščiukit. Oras geras.